kelyje yra labai daug kietų vairuotojų. Dėl to rugsėjo 16 dieną Klaipėdos autodrome surengsime konkurso Geriausias Lietuvos vairuotojas antrąjį etapą. Kviečiame atlikti čionai ir išbandyti savo vairavimo galimybes su šiuo štai kosmiškai atrodančiu Toyota automobiliu. Taip pat išspręsti mūsų mįsles apie automobilių degalus, detales ir sužinoti, kaip iš tikrųjų reikia gesinti degantį automobilį. Taigi, registruokitės 15min.lt registracija. Iki pasimatymo.